Urbuit, atvažiavo kažkas. Urbuit. Man būtų gerai ir žmogui būtų smagu bendrauti. Tai jeigu žmogus, tai žmogus. Kaip ir stasius, tai ir stasius. Davai šariukai už tavo sveikatą. Dugnas. Negerk visą, negausi tolaus ten to, kur yra. Nu, namuose reičiu kažką. Gau sėti lėžiui, brūti per asą. Ne, nieko, yra... Gerai, svarbu, kad aš galiu su žmogui bedrauti, bet tai man muzikas tikrai hebra, reik. Nu, davai, parodė, kaip gali išeiti. Žiūri, reik, man muzikas. Nu, davai, parodė. Gerai. Gerai. Vat dar čia parodė.